Tai treneriu pradžiai komentaras tiesiog apie rungtynės. Nu, ką komentarai, žinot, reikia, kaip sakant, nuo save pradėti negali, žinai, pasileisti tokio, bet nu, aš manau, kad čia jau Laurinavičiaus asmeniškumai prasideda su tom čia išvyjimais, tai žinai, specialiai. Aš suprantu, kad aš negalėjau tenai, bet pirmas epizodas, kai švilpukas vėlavo dėl baudos, taip, aš prašiau, bet aš nei aš ten krumojau teisėjų, nei ką, nu va video žiūrėjau dabar, pirma technija iš vis, kaip rusai, nu, ne už ką, antras suprantu, bet principinis dalykas, jeigu aš einu, būna, teisėjas turi nuo trenerių eiti ir tolin, jis su manim eina specialiai provokuoja, čia aš, nenoriu šnekėti, čia ir žaidėjų visų su tom provokacijom, bet negražiai pasilgė, aš manau, tas išvyjimas, ką jis davė. Pažiūrėkit, šiandien suvarė kokie 7 techninės. Nu 6 tai tikrai, treneriam visiems žaidėjom, palietimai visi blemba, nu toks vaizdas, kad mes tik tai vieni darom klaidų, aš nesakau, žinot, bet pažiūrėkit, mes darėm klaidų, aišku, aš galiu pasakyti, nu, mes pralaimėjom patys rungtynės. Mes šiandien ryte prieš tą spaudimą stovėjom ir buvom viskas gerai, vienas kaip praėjo, bet mes patys pralaimėjom. Minutė 6 taškai ir mes, kiek, 3 kamuolius praradom. Nu tai, nieko negali, kaip sakant, kaltinti. Patys kalti, žinau. Aišku, su tokiu ir pataikymu, da, mes žaidėm pirmą kėlinį, pirmą pusę 7%, tritaškiai, paskui pasitaisė 20. Bet dėl tos techninės pražangos, kuo ten buvot nepatenkintas, aš gal nesupratau, nes tenki pražanga Bensonui buvo užfiksuota. Taip, jie, esmė, kad jie vėlavo švilpukas. Švilpukas vėlavo kokie 2 sekundės, tas žmogus nuvėjo į tas kampinis. Ir aš prieš tai prašiau baudos. Nu taip, blem, aš manau, aš nesuprantu, negali, nu, gal ten per daug, bet, nu, aš suprantu, nu, duok tą techniją, bet kam tą išvarimą duok? Esmė, aš paprašiau, už ką pasiaiškinti teisėjų. Tai, kaip sako, teisėjas duoda techniją, jis turi eiti tą techniją duot, gal kiti. Jis ateina, pats ateina su manim komunikuot, neina nuo manęs, komunikuoja, aš klausiu ir mane išvaro. Aš tikrai garbė žodis, nesikeikiau nieko. Aš paprašiau, pagaiškinti, už ką man davė techniją. Ir mane išvėjo. Nu, teisėjams gal kitaip atrodė, bet čia ne esminis klausimas, sakau, esminis klausimas, kad mes, sakau, video žiūrėjau ten per kraštą, žiūrėjau, kaip žaidė viską, mes negalėjom, minutė 6 taškai, mes turėjom tik išlaikyti kamuolį po 24 sekundės ir blogiausiai atėjo, bet esmė, mes gavom 2 tritaškius. Prie tos Goronas mes darėm stepautą, kuris 3 baudos galėjau stepautuot ir subauduot, duot 1 baudą, mes dar 2 baudas, mes, nu, žinot, kaip šone žiūri tau, iš šono visai kitaip atrodo, kaip rūbiniai žiūri. Aikštelėje tai sakau, nu. Kiek žaidėjo asmeninės pražangos, jų buvo taip pat labai daug, keitė rungtynių eigą, galbūt rotacijas? Ne, nu, jūs suprantat, nu, gali kaip nori, ką sakyt, pažiūrėjau, 4 žaidėjai, po 33-4 minutės. Nu, tikrai, jie ten palaikė, mumis spaudė. Čia tikrai mums labai sunku, mums reikia būtinai vieno žmogaus, mes Dovis žaidžia po 35 gynyboj, arė žmogus jau šiandien Edvinas 3 kartus prašė keitimų. Suprantat, kai tu žaidi 1, 2, 3 rungtynės pradžioj, tempi, bet kai ateina 7, 8, tai ateina tų praeitų rungtynių nuovargis. Tu nespėjai atsistatyti. Ir šiandien, bet sakau, nu, mes patys, nu, mes tokius buvom sutarę dalykus, nežinau, kažkaip tai ir tose treniruotėse mes šnekam, ką daryti ir atrodo viskas gerai, bet šiandien, nu, daug klaidų buvo ir užta tokios emociškos gavosi rungtynės. Suprantat, kai tu nepralaimėjęs, toks kažkoks atsakomybė ir noras dar pratestų, kaip matosi, mes galėjom pratestas pergalės. Kaip sakant, toli, nu, ką padarys. Labai, jeigu atvirai labai, labai abidina, bet savo, čia reikia ir savo gal prisimti. Atsakomybę negalėjau už komandos palikti realiai. Nu, pamoka bus. Tai kada tas papildymas? Vėl nežinau. Mes jau pildomės nuo rugsėjų gal. Šnekam ir atrodo, ta žaidėjas ir vieną pavogė su kitu, va šnekam vėl pasižiūrėti, Nu, nesinori beleko im, žinot, bet... Kaip ten su to sunum paklydeliu iš Belgijos yra tikimybė? Nežinau, jis, aš manau, kad jis ten nelabai šneka, jis, žinot, laukia. Manau, laukia langų, žaistų žingtinę, paskui gal vėl, nežinau. Tai va, tiek vyrai, tiek labai, kaip sakant, geriau būtum pralošę virš 10.
būtum pralaužę ir mes perlaužėm 9 taškus, perlaužėm ir Laksavą tą, kai metė, mes gavom, aš ir sakau, vis sakiau, pasitiktą Kecevičių, 9 taškai, jie tikrai atlaužinės. Aišku, tas Kecevičius irgi sėkmė būtų prametęs tą 3 taškį ir viskas. Viskas, pasiimam kamulį, jie negali užspausti. Pažiūrėk, bet mes, mum abydina, žinot, dėl ko, kad mes po minučių tuos dalykus padarėm klaidas, po minutės išeina, mes nepasiruošę. Tai, nu, bet vėl, sakau, suprantat, vėl žmonių tas ilgas žaidimas, tas padėjimas iš ten, nu, mačiau, kaip prašo kamulį. Žmogus pirmą kėlinį, antrą, jeigu taip spaustų, tai jie prašytų aktyviai, matosi, kaip žmonės bėga to kamulio, prašo, nu, yra kaip yra. Bet tas pasimetimas prieš zoninį presingą iš žaidėjų nuovargio, iš žaidėjų psichologinio kažkokio, iš kur atsirado? Aš net neįsivaizduoju, sakau, mes šiandien šnekėjom apie tai, mes daug kas darydavo ten šitą, kai žaisdavom ir mes vilkai tą bandė viską daryti, tą turi, nu, ir viskas buvo, bet nu, darom, supranta, aš manau, tai gal tas nuovargis daro, nes esmė laksa, kur priėmė, kur neišeina, tai jeigu tau galva veikia, tu meski kojas, nu, esmė ir šis. Arba jau geriau, kai sakau, išmeski autą. Visi sugrįž, dabar prarandam ir gaunam per 3 sekundės atsakymą. Mes 4 taškus gavom gal per kiek, ne, per 7 sekundės. Nu, tai įsivaizduokim. Aš manau, tai tikrai, tai neatleidžiami dalykai. Bet yra kaip yra. Nu, tikrai labai įtemptos rungtynės. Nei vienai komandai nepavyko atsiplėšti didesnių skirtumų ir kova virė beveik visas 40 minučių. Buvo įspūdingas palaikymas ir atmosfera įspūdinga ir labai dėkoju fanams, kurie atvyko iš Utenos palaikyti mūsų. Vėl atrodo buvom paleidę rungtynės paskutinėse minutėse, bet zoninio presingo dėka pavyko grįžti jas ir tikrai žaidėjai pasiaukojančiai išsidraskė, galima sakyti, paskutinėse minutėse. Kas jūsų nuomonė nulėmė tą rungtynių nervingumą, tiek daug techninių pražangų, tiek daug to nervingumo, kaip sakoma? Visų pirma, tai buvome pasiruošę tokiam mačiui. Sakiau, kad bus įtempta kova, bus fiziškos, agresyvios rungtynės. Yra visiškai nebareikalo, Sibet buvo 5-0 ateinant iš šitas rungtynės. Jie tikrai žaidžia gerai, jie labai supranta vienas kitą. Ir tikrai nieko lengvo nesitikėjome, taip ir sakiau, kad viskas lemsis paskutinėse atakose. Kiek rungtynių eiga keitė žaidėjų pražangas? Negalėčiau atsakyti šitą klausimą. Manau, kad nepadarėme svarbios baudos rungtynių gale. Tikrai dar turėjome 2 rezervę ir reikėjo prasižengti, bet ačiū Dievui, kad viskas gerai baigėsi. Po to pralaimėjimo Alytuje, panašu, kad ir psichologiškai komandai pavyko išlipti stipriai gana iš duobės. Na, Lietuvoje mes nebuvome panašus į save. Tikrai tai buvo prastos mūsų rungtynės. Žinojome, kad galim geriau ir bandome tai įrodyti kiekvienose rungtynėse. Tado Pažeros dar šiandien neįtraukėte į rotaciją. Kaip sekasi jam integruotis į komandą? Jo, viskas gerai. Aš svarščiau, ar jį leisti ar ne, bet kadangi neturėjome problemų su baudom gynėjų grandyje, tai nusprendžiau padaryti taip, kaip padariau. Kaip Bensonui sekasi po truputį įsilieti į komandą? Nu, supraskime, jam vis tiek reikės dar laiko. Jisai šiandien mums davė, pirmoje pusėje buvo gal naudingesnis, nesumetė savo baudų, jis tikrai nėra prastas baudų metikas. Jisai mums padėjo šiandien.